MPM antro, MPM ketvirto variklio tokia yra problemėlė, na, čia žodžiu iš pradžių. Čia yra tepalos operatorius ar elsuoklis viename. Čia bevamas tokia sistemėlė sumastęs įdomę, kuri čia žodžiu biškai pažengesnė negu paprastas tiesiog elsuoklis. Bet jinai turi, aišku, minusą tą, kad jinai genda ir tada būna nelabai fainų dalykėlių. Kai jinai sugenda, tai tada mūsų mašina apsipila mylinais dūmais, ta prasme, atrodo, kad jau pysdės ir šiuo atveju tai iš viso net beveik pilni cilindrai buvo visi tepalo, nes, nu žodžiu, bandė užvest dar, paskui iškirto variklį, neprasuko, nu žodžiu, smėjai, kad tokia net labai atrodo katastrofiška problema, o finale būna tik tai prakiūrus šitą diafragmą, kuri kai prakiūra, tai tada čia gaunasi didelis vakumas, nes čia eina į siurbimo kolektorių, per šitą amsdelį čia dar taip besijungia, ir žodžiu, čia siurbimo kolektorius, aišku, vakumą sukelia, vakumas čia yra, šitas diafragma laiko, kad per didelio vakumo čia nebūtų, nes kai jinai prakiūra, būna didelis vakumas ir tada net traukia ne tik iš čia, iš voštų dantelių čia eina, bet ir ši čia, kur eina į tepalo matuoklę, vat. Ir tada pradeda tepalą traukti pro šitam pro matuoklę, taip sakant, tiesiai į įsiurbimą. Dar toksai dalykėlis, tai visi šitie šiaip komutėliai nusėjama čia paspaudus iš šonų. Čia pasikelia, taip sakant, kai paspaudžiam tie šonai, ir tada nusėjama. O va šitas būtent vienintelis yra toksai, kuris nusėjama tik tai pasukus. Taip, kad jį reikia pasukti 9 laipsnių čia kažkur, tai ir tada jisai tiesiog nusimauna. Dabar čia, aišku, prieš įsiemant šitas būna prisuktas prie įsiurbimo kolektoriaus. Čia šitas visas jau prieš tai būna atsijungiamas. Turim tokį vat reikalą. Kai būna jis ten, maždaug toje vietoje šitas operatorius. Šitas langą eina čia taip ir išlenda šitą vietą ankiai. Ir ta prasme, kai viršui mes atsijungiam šitą vietą nuo šito gaidžiuko, žodžiu, vat tos vietos atsijungiam. Tada atsijungiam dar tą kitą šlangą šičia, kas kaip matom čia nulūžo, nes, na, žodžiu, čia jau tokių metų jau būna to plasmasės sukeitėjus smagiai. Ir aplamai būna labai daug bėdų su tom šlangom, kad jį trūksta, pradeda traukti vakumą, nedirba normaliai, kuro daug valgo, netraukia, nedirba, žodžiu, nu, visokių tokių panašių dalykai. Tai būna, kad viena kažkuri šita, arba ten ta, vat, belekuri, kažkur traukia orą ir jau iš kartų problema yra. Toliau šitą nuimant dar. Jisai taip smagai sėdi. Ten visų šičia tų tarpinėlių, mandžetukų taip užsispaudę būna. Atsisuka 1, 2, 3, 4 varžtai. Ir tada reikia po biškį labai pamažu jį juos kiekvieną pakelt, kelt per kelis kartus ir nuimt. Nes kitaip gali smagai čia būti tik pukšt. Ir tada smagai ieškosime kito naujo. Dar vienas dalykas su tepalo matuokle, tai labai gerai yra pasikeisti bet kada, kai ištraukiame šią mančetuką, nes ir tepalas nebėga per ją, ir kitas dalykas, kai ši čia leidžia per čia, tai tada vakumas taip pat čia šiek tiek sukyla, arba, na žodžiu, esmė tame, kad gali orą gaudyti irgi per čia. Esmė, kad viena tokia dar vietelė yra, aišku, kaip visada dar yra tokia problemėlė su tom visom šlangom, kaip kad va čia, pavyzdžiui, jinai yra paskeldėjus nesmagiai. Reikia jas keisti. Laisvės eigos voštuvą to pačiu galim pasitikrinti lengvai, ar gražiai klaksi. Išardykime gedimo patvirtinimui. Kaip matome, čia visokio brudų yra. Na, bet čia, aišku, nieko neišvengiamas toks dalykas. O kas svarbiausia, tai kad čia yra, vat štai, smagiai prakiūrę. Dvi netgi keuros vietukės, tokios kaip ir atrodo būtų pratrintos, bet iš tikrųjų čia neaišku. Šiaip stipriai įtakoja dar drėgmė, kadangi, nu, ypač žiemos sezono, ta prasme, drėgmė. Nes užšalo, žodžiu, ir tas, va, tie įtrukimai įtakojasi, jeigu čia šiek taip, pavyzdžiui, vandens būna, pašalo, jis plečiasi, žodžiu, čia kažką taip biškį sugrybauja ir taip ir susigadina. Nu, matosi, kad žmogaus, kuris nelabai kada iš viso keitės tepalus, nei filtrų. Nes ir tepalas malinis, ir filtras pats matot koks. Pats paprasčiausias paaiškinimas, kodėl girgždukai vadinami girgždukais, tai vat būtų toks.
Na ir kodėlgi jie pradeda girgždėti, ogi šiaip jau dėl to, kad išsausėja. Nes girgžda dažniausiai, kai dar nebūna išdilęs, šiaip jisai yra geras, nekliba. Bet girgžda už tai, kad išsausėjęs, tepalo nėra toj vietoj. Ir va drėgmės matom prisirinkę šiek tiek. Dažniausiai pradeda girgždėti pigesni girgždukai. Na, būna ir originalai kartais girgžda. Tai yra toksai trumpas sprendimas, jeigu jisai geras yra kaip šitas. Galima išvirkšti per gumelę, nu čia nuimta ta gumelė jau, čia nenuimta. Per ją tiesiog įdurt su adatėlė, išvirkšti kuo tirštesnio kokio nors tepalo, variklinio ten ar ten kažkokio tai. Ir tada dingsta tas girgždėjimas iš tikrųjų gan nemažai laiko. Tie tokie dalykėliai ir nereikia keis, bet šiuo atveju mes keičiam naujais. Nežinau jau ar aš čia durnelis ar kaip čia yra, bet kad šitą varžtą atsukt suportu, kurį reikia atsukt, kad, nu gerai, kladėlės galima ir taip pakeis, bet kad suportą nuimt diską, kad nuimt ten kažką trosą pakeis, man reikia rankinių. Tai kad šitą varžtą atsukt, reikia susikelt su koja šitą ratą, nes kitaip tas varžtas atsirėmė čia, va šitoj vietoj būna. Ir nieko tu nepadarysi, va ta prasme, tai nuleidai, visai čia ir gaunasi. Net galbūt jis neįkiši normaliai, kad išsukt jį pilnai, turi nepilnai išsukt. Nu, kurio čia susikelt turi, kad pilnai išsukti ir buvo šiaip netaip ištraukti per tą viršų. Kas čia per nesąmonį? Priežai, visiškai raminkitės. Šiek tiek tvarkom tėties krafterį, čia žodžiu buvo užkirtę variklį, panašu kaip būtų buvęs hidrosmūgis, taigi ištraukim virkštukus, vežėm tikrino ten žodžiu, tarp tas aparatas, kur tikrino ten toks modernus, jisai žodžiu vienu pirštuku atnaujino kodą, nu, ten žodžiu tiesiog pakoregavo, kad taip sakant dabar turėtų gal geriau dirbti. Žodžiu, ir įsmytame, kad reikia prisijungus prie variklio kompo pakeisti purkštuko kodą. Čia vat yra štai naujasis kodas, tas vat oranžinis. Senasis viršuje yra. Ir žodžiu, kaip mes matom, antro cilindro 5G8H. Wow, žodžiu, tada, tai vat būtent šitas vat ir yra kodas. Tas viršui, kur buvo, tai mums reikia pakeisti į tą žemiau 8R8R75F. Taigi spaudžiam okiukas. Pirmo cilindro nereikia čia nieko mums daryti. Mums reikia daryti antro cilindro. Ok. Taip, suvedam koduką. Štai suvedėm, okiukas. Laukiam. Kaip ir viskas pavyko. Gerai, čia matom, taip. Tada mes nenorim nieko daugiau daryti. Ok. Taip. Išeinam iš čia, išjungiam degimą, palaukiam 30 sekundžių, dabar vėl įsijungiam degimą, įsijungiam prie variklio, žiūrim ar klaidelių nėra kokių, starterio relės klaidukė kažkodėl įsivėlė. Na, bet čia gal nai prieš tai buvo, vėl nežinom. Žiūrim, kaip mūsų purkštukas ar išsisaugojo. Ir atrodo, kad viskas kaip ir normaliai. Taip, na tai ką, mes galim, manau, tada ir bandyti užkurti. Turėtų kažkas būti gero. Nup, akumas nusėdės. Keičiam čia tam pačiam busui diržu žodžiu, tai šiaip tiesiog toksai dalykėlis įdomus gan gal, kad na, šitam variklį žodžiu yra belekie guoliukų ant pagrindinio diržo, kas taip sakant didina galimybę, kad kažkuris guoliukas bus brokuotas, ar tai anksčiau sudėjus ir panašiai. Tai jo pavyzdžiui yra šičia įtempėjas, toliau čia parazitas. Tada čia dar vienas parazitas ir dar vienas parazitas. Iš viso 4 parazitai, plus vandens pompa gali irgi sugrybauti būna. Ir na, dar kuro siurblys. Aišku, kuro siurblys rečiausias čia variantas. Bet šiaip vat, realiai 5 kart daugiau, ar 5 ar 4 kart daugiau šansų, kad mum kažkuris guoliukas susifeilins ir nutrūk diržas, numes ar panašiai. Nelabai fainai. Ypač šitas guoliukas, kadangi jis yra mažiukas, jis labai greitai sukasi palyginus ir visada keičiant, jau to prasme kiek keitęs, visada jis jau būna čirpiantis toksai kaip prasukį.
Tai žodžiu, šiaip daugiausiai šansų, kad šitas goliukas pats pirmas pareis. Na, o tada gali čia kokių nors garsiukų atsirasti visokių čia kaip gremžia plasmasę ir panašiai, arba pirmiau numes diržau, tada ir atsiras garsiukas negražus. Beje, komplektai būna kartais pridėta varžtų arba špilkų, tai špilkas, tai sakyčiau, nedvejotinai reikia keisti, nes na, kas žino, prieš tai keičiant, ten, pavyzdžiui, goliuką ar buvo pervežta ar ne, jeigu buvo pervežta, tada gali būti mikro įtrūkimas arba patemptas rėgis, antrą kartą verši, gal atrodys normaliai, tada kiek laiko nuo vibracijų kokių padėjams, pukšt, nuluš ir na ką, problemus. Tai špilkas vienareikšmiškai, varžtus aišku irgi praktiškai ta pati, tas pats scenarijus, tai čia matau bus greičiausiai siurblio ir šitas gal vėlenėlio. Ir štai galite paklausyti, kaip yra girdisi, taip sakant, šnekantis guolis. Štai šitas, pavyzdžiui, didysis, kuris netgi atrodytų turėtų kaip tik vėliausiai būti su jėjas. Tai vat kokį garsiuką skleidžia. Manau, puikiai girdėjot, na, jeigu negirdėjot, tai tada apsiprašau labiausiai. Bet žodžiu, esmė tame, kad jau kai garsiukai yra, tai reiškia, kad ne taip jau toli jam ir galas. Gal kam nors taip nutiko, kad visą važiuoklę sutvarkyt ir vis tiek kažkas barška. Tai yra variantas, labai daug tikėtinas, kad amortikai. Amortikas gali išilgai barškėt, su ranka taip labai staigiai stumdant galima tą išgirst garsiuką. Bet šiuo atveju tai yra skersinis klibėjimas. Manau, puikiai girdit. Taip turėtų matytis, kaip jis aukštyn žemyn vaikščiai. Tikrai klibėjimas neblogas toksai jau, taip sakant, čia priekinio amortiko, tai galima patikrinti ratą aukštyn žemyn, tiesiog stumdant, tiksliau ne aukštyn žemyn, o vartant ratą. Ir jeigu vartos jisai jaučiasi klibėjimas, tai amortikose tas yra laisvumas. Smagus, kuris girdisi važiuojant. Kur galima rasti pas E39 saugiklių? Taigi pagrindinė vieta yra bardačiokina, tiksliau sakant, daiktadėžėje. Čia toks va išsiverčia ir čia dauguma saugiklių yra. Taip pat dar yra bagažinėje keli. Štai šitoje vietukėje. Ir vienas ten dar didesnis toksai. Dar yra ir čia toksai rimts. Ir keli mažiau rimti. Ir dar yra štai čia, kurie yra pagrindė variklio kompo. Mano atveju buvo kaip tik iš šitų viens nudegęs. Ir užsiknis savo, kol radau, kas kaltas. Ford Focus'as visai pakankamai dažnai, taip sakyčiau, pasitaikinti problemą, kad neatsidaro durelis. Tiesiog traukiant rankę, neatsidaro jas. Aš čia dabar sutvarkėm jau. Tai kad čia viskas su spina, su viskuo yra gerai, tiesiog du dalykai, vienas tai, kad yra nesutepta spina, dėl to tai pasidaro, kitas dalykas, kas pasidaro, tai būtent vat štai čia turime spiną, kitą tiesiog išimtą, vat čia taip stovina įsivaizduokime, ir žodžiu, kas atsitinka, tai vat šis virtelį, o čia taip sakant, šitas rankinėlė čia darinėje gaunasi, ta vat pipsiuką spaudžia, kai mes traukiam iš anos pusės rankeną, tai tada tas pipsiukas nusispaudžia, tada šitas virtelis spaudžia žemyn, spaudžia ją žemyn ir tada daro durelės, atfiksuoja šitą spyną. Tai žodžiu, esmė tame, nu, kaip ir sakau, ten sausėja ir sunku ją atfiksuot būna, ir dėl to šitas virtelis, kadangi per ją yra visa jėga, kai čia spaudžia ir nesugeba atfiksuoti taip lengvai, tai linksta tai šitą vietą. Palinksta ir, žodžiu, gali laisvumas jaustis arba gali nesijaus laisvumas su rankinėliai, bet esmė tame, kad nesugeba atidaryti durelių. Tai ką mes padarom, tiesiog ten nusimėjome tą apšyškę ir tiesiog gal čia parodysiu, bus paprasčiau. Štai mes matome tą svirtelę čia ir ką aš padariau, tai ją tiesiog taip, nu, gal čia parodysiu visgi. Tiesiog aš ją padengiau, pastūmėjau į tą pusę, tą kampą sumažinau, kad jis nebūtų toks status, kuo nužulinesnis. Na tiesiog ne tai, kad ten belekiek, nes jeigu belekiek, tada neusirakins centrinis ir visokių kitokių grybai, neatsidarys dureliais iš vis net, tai žodžiu reikia nepersistengti. Taip sakant, taip palengt, kad laisvumo nebūtų rankinėliai, o kaip čia, pavyzdžiui, yra šiek tiek laisvumas. Tai dabar ant šitos jau kaip ir jo nėra beveik, bet vos, geriausia, kad būtų, nes tai yra kaip apsidraudimas. Čia tai netgi, sakyčiau, nėra, čia taip ant ribų.
Nes šiaip viskas darinėsi, užsakina, tai puikiai, tai labai gerai. Dar vienas dalykas, šitą vietą reguliuojasi tą spiną, nu tiksliau ne spina, o čia grinai rankinėlis tas ta vieta, taip sakant, kur jinai yra ir kaip įtempimas tas yra. Tai taip, galima man juos pereguliuot ir viskas būna labai fainai, galbūt, nu, tam kartu greičiausiai taip, bet kodėl palenkt geriau, nes kuo čia yra didesnis kampas, kuo stėtesnis, tuo jisai labiau nori linkt. Ir mums, taip sakant, gal net išvis nelaikyti šitas dalykas ir net pirmam atidarymė jau sulinkt vėl dar labiau. Tai ir dar vis kitas dalykas, tai čia labai debiliškas fiksatorius, kuris čia taip labai smagiai, nesmagiai išsiėmė. Žodžiu, jisai visas sulūžo, esmė tame, kad čia snapukai yra iš visų galų, kurių nelabai išeina iš vis kažkaip tai nuspaust. Ir smagumėlis, na, šiaip jau juos eina nuspaust, bet reikia iš anos pusės. Įsivaizduokit, čia yra keturi snapukai, 1, 2, 3, 4 ir juos visus reikia nuspausti, įkišti kažkokius plonus atsuktuvėlis iš šonos pusės, 1, 2, 3, 4. Tai į tokioj vietoj, ta prasme, kai taip yra čia patogu kabutėse, tai praktiškai neįmanoma žodžiu. Nu, nesąmonu kažkokio padaryto, nes čia būna paprastai, tai jie lengvai išsijama, nu kaip lengvai turi fiksavimą, bet tokį paprastą, nieks ten nėra stebuklingai kaip ši čia. Jis jau prisitraukia, padarai kaip reikia ir vėl užfiksuoji. Ir manau tikrai ilgamžiška, tik tai svarbiausia sutepti jau spyną. Geriausia su purškiamu tepalu, tam koks nors, nu būna tiesiog purškiamas tepalas, ne tai kad nu, iš bėdos galima vaidai 40 ir panašiai ten tais, bet jie ilgai nelaiko tokiose vietose, tai tokie būna tiršti, nu gan tiršti tokie purškiamu tepalai, tai su jais smagiai susitepa ir ilgai laikosi. Šiaip įdomas tos dalykas apie detales, čia pavyzdžiui turim guvelę firmos. Ir detalę, bet realiai čia yra ruvilė, yra ne firma, o yra pakuotojas. Jie tiesiog kažkokių firmų detalės pakuoja ir tai parduoda kaip savo detalės. Taigi, pavyzdžiui, čia labai akivaizdžiai matosi ruvilė, o viduj randam, nu, čia komplektuką, tai galbūt čia jų firmos, galbūt ne. O pat guolis yra, kas yra svarbiausias pagrindinis komponentas, tai yra fago. O fagas yra tikras gamintas, jisai pats ir gamina tą guolį. Labai dažnai pasitaikinti problema BMW-ose yra tokia, kad vis lemputė rodo, kad nedega kažkuri, nors iš tikrųjų dega arba iš tikrųjų nedega. Ir čia žodžiu mes šiek tiek pajudinam ir pradeda degt, vėl nustoja degt. Šitas kontaktas, pavyzdžiui, matom viskas gražu. Ir šiaip ir čia, žodžiu, nieko neprisidursi, šitas ir negrybauja šiaip jau. O va šitą pažiūrėjus, tai toksai, taip sakant, nelabai gražus. Kaip atrodo iškastas gabalas būtų, nors iš tikrųjų ten yra gero kontakto ir nuo kaitros, ta prasme, tai kibirkščiavimo tiesiog sudegi. Kodėl čia nebūna gero kontakto, nes, na, išsausėja kažkokia korozija ir, na, žodžiu, tokie visokie reikaliukai. Kaip išvengti šitos problemos, tai tiesiog su, pavyzdžiui, specialiu kontaktu ten tokiu kaip tepaliukų silikonu sutepti arba tiesiog tepalų tirštų, nu, žodžiu, kažkokiu tai tokiu, kad korozija nesiimtų ir viskas turėtų būti labai faina. O jeigu mums jau taip atsitiko, tada tikrai neblogas būdas yra dėti laidukus. Kaip jau buvau rodęs, kažkada E34 lempą tvarkiau.